per tą vingio parko keliuką. Taip, kai remesavo, nes ten šiaip šiuo metu... Važiuojam į Liubliną. Pats turiu filmuoti ir daryti kiną. Niekas manęs nefilmuoja. Tu reikia labai būti kino svestą. Taip. Gerai, pafilmuosiu. Tu papasakau, ką ten matai. Fazaną. Mačiau fazaną šiandien. Mačiau dujų pardavėją Lenką, kuris negalėjo pripilti dujų. Bet už tai kitas už 5 km pripylė dujų. Už eurus. Palioną. Už 5 eurus pripylė 5 litrus dujų. Tai nepigios dujos Lenkijai. Ja, taip pat žinau panašiai. Ar panašiai, taigi kainuoja... 5 eurai yra kažkur apie 17,5 lito. Po 2 litų. Kai pylėmės nemenčinį ir buvo pustuštis balionas. Mokėjom 16 litų. Galvome, kad tai lito. Nėra čia taip jau blogai. Neblogai už 5 eurus gauti gazo. Bet dabar bus šilta, prisikūrensim. Netaupysim. Būdą. Pleškinsim. Pleškinsim. Tai mes dabar važiuojame tokiu greit keliu. Taip. Su visai gražiais toliais. Ir vis šviečiančia saulė. Pasakyk, Svaja, tą reklamą apie paletės. Taip, kad nepamirštų, jinai užsirašė. Hanliuis nami paletami. Hanliuis nami paletami. Snami. Snami. Jo. Bet dar ten buvo kita reklama, kad skup palė 24 valandas. Ai, kad naktį gali atvežti paletę, paletę pusė 4 ryto ir priduoti. Pažadinti šeimininką iš lovos ir parduoti paletę. Čia visiškai geras servisas. Tokio niekur pasaulyje nerasi, tik tai prie Liublino. O ir McDonald's veikia. Horizonte matosi. McCafe. Parkingas, bet mes nestosim, mes skubame į žydų restoraną. Taip, čia prastas restoranas, toksai su vairuotojais mes neįsim. Kokį žydų restoraną? Mes adreso net nežinom, turės kas nors paaiškinti, kur tas restoranas, mes nežinom, kur yra. Tai Ronijos paklausti. Senamestį. Tai mes senamestį neturim adreso, bet nu, kad senamestį. Na, tai pirmai serijai užteks, ar dar čia? Užtenka. Užtenka. Gerai, taupykime.